Kaip gali būti normalus lemas su 40 valandų? Čia net nereikia diskusijos kelt. Čia faktas, kad jie bus smurfai, čia faktas, kad čia jų antras akauntas, čia bet kam aišku. Bet bomberį kažkaip paimt. Dar vienas, sorry. Paimsiu bombą, ateinu, paimu bombą, ateinu. Ah, kažkai nuo kalašo paėmė. Plantino. Gali jau ir CT būt suka. Konikas džunglis. Jau on laiptų. Sargiai, citi. Nu blėt, nu jie viską prifarino. Minus 8-3. Eik tu nachui šitas bahuras, aš jį reportinu, kurva. Fresh accounteris į banas. Pip, dėl, viską pataiko, viską prifarino. Mane tada pirmų raundų, man tep dabar irgi viską pataiko. Kaip iš vis taip įmanoma? What the fuck? Kem 4, what the... Kas čia per šūdas? What the fuck? Kem 4 valandų akauntas. Kažkas sakė, ne 13 valandų buvo vienas. Kas čia per šūdas? Prieš ką mes žaidžiam? Kaip tu gali su kem valandų turėt primą? Ai, tu nusipergi primą, va tame bairis. Pataikiau koniką, lau. Buvo neidai, ba, kažkas. Airboxas susitėlis. Šitie žmonės actually mokėjo babkės, kad CS žais iš karto. Ką jum tai pasako čiatas, aš nežinau, pasidarykit savo išvadas. Ką pasako apie žmonės, kurie mokėjo pinigus, kad turėt primą? 2020 metais. Nahui tu mokėtum babkės ant kito akaunto. Tipo 7-8 eurus. Nes man atrodo neįmanoma per kem valandų primą užsikelt. Man tai tik vieną dalyką pasako, čia smurfai arba cheateriai. Kad čia legit žmonės čia neįmanoma. Čia ir taip aišku, tipo, čia net nereikia diskutuoti su jumis. Aš gavau 2 eurų, primas kainuoja? Ne, primas 13 kainuoja. Primas 13 kainuoja iš CSGO. Tu gali akauntą su primu, man atrodo, už 4-5 eurus rast. Nu gal už 7-8. 21 levelis nėra tik, kaip galvojate. 21 levelį visai reikia pasikelt, tai nėra toks easy dalykas. Gal skamba easy. Bet valandų atžvilgiu... Gal ir kem valandų užtenka, gal čia rimtai yra minimumas. Gal čia jų pirmas matchmakingo game'as. Langia vins. BRT nieko. Yra prie mašinos. Pažiūrėjom jų taiklumą, blėto, pirmoje vietoje. Pem, šiam, aštuon, šiam. Višiukai, kaip gali būti normalus lemas su 40 valandų? Čia net nereikia diskusijos kelt. Čia faktas, kad jie bus smurfai. Čia faktas, kad čia jų antras akauntas. Čia bet kam aišku. Kad, blė, tipo, žmonės tikrai turi kitas paskyras. Čia neįmanoma su kem valandų, blė, neapsimeskit debilais. Žmogus, tipo, tu sakai, nu, čia jo tikras akauntas, kad jisai nuo nulio per kem valandų kilemo pasikėlė, ne? Tipo, iš karto čia, tipo, gimęs tiesiog wunderkindu. Čia faktas, kad čia jo kiti akauntai. Kad cheateriai čia galim diskutuoti ir panašiai, bet, blė, kad smurfai, čia faktas jau yra tikrai, kad čia smurfai. Va, žiūrėkit, Džimko sakė ir žaibas. Du žmonės, kurie palaiko, kad pasikelt 21 levelį, reikia 300 valandų. Tipo, jeigu nori nemokėt už CS'ą. Beje, pas mus lyvino žmogus. Fantastika. Fantastika. Nu va, Ozis sako, tikrai ne 300, už 105 pasikėliau. Tada Terensas sako, per 7. Aš nesuprantu, kodėl vis žemėja. Kodėl buvo 300, tai ta 105, dabar bičas sako, už 70 pasikėlė valandų. Man atrodo, toks jausmas jūs pisat protocijų, kas žemiau pasakys, tipo, speksas nepastebės. Tipo, kaip taip galima. Plius va, Bloodvetas, kuris gal net gaus modą už savo proto gebėjimų, sako, čia 300 valandų trunka žmogui, kuris daro kažką gyvenime, pasikelt 300 valandų. O nesėdi namuose 24-7 ir loši CS'ą, tai nežinau, kodėl jūs nustebė. Tai va, prašom, Bloodvetas, su šiek tiek išminties jum. Nes, blėt, kai kurie tai nežinau, savo reakcijom ar kažkuom. Nu va, noju, sako, per minutę pasikėlė. Nu, aš apie tai ir šneku, kad žmonės šūdų šneka. Aš bent jau iš anksčiau ir bendrai iš kitų žmonės tikrai žinau, kad pasikelti yra apie 300 rimtai valandų. Nėra taip lengva. Tikrai nėra taip viens, du ir tikrai ne... Tipo, čia žmonės bando apginti, kad enemy komandų yra žmonės su kem valandų, su primais. Ir vis tiek sako, čia jie legit yra. Nihuja jie ne legit yra.
Sako Ignas, neįmanoma pasikelt. Dvi savaitės po 2-3 gėjimus lošiu, plus minimum 15 levelio su. Ignas vadalinasi. Nu bet vat, kokie pispročiai žmonės čia, aš negaliu nahui. Su perma banus reik sumėtyt. Normalią kalbą pradėjom su Prime account'as, kai tikrai sunku pasikelti į realiai. Pradėjo kas antras duchų vadint, nesąmonė šnekat. Bet PM valandų, 7, čia neįmanoma 300, neįmanoma 100 PM. O dabar jau kurie žmonės biškiai atvėsė, normalus pradėjo diskutuoti realiai. Visai normalu, duom pirmą levelį pasikelt. Užtrunka. Buvo tame... Jungle. Tai va, Tomis irgi va, 300 PM valandų, sako. Nu. Čia, sakau, ble, tie lopai, kurie tiesiog, kad tik parašyti nesąmonę patys pirmi, nu, realiai, aš nuo šiol, jeigu darysiu kažkokį diskusiją, klausimus, aš palauksiu, kol rimtai žmonės, kurie bent kažkiek mąstantys, vėliau parašo žinutę. O net jie, net ta pirminė reakcijos banga, kur, nu, rimtai, negalima niekom pasitikėti, nesąmonių prirašo. Va, Antanas dalinasi, 289 valandos, 20 levelis. Tai va, Henis sako, dėkui, nekai, ačiū už ausinių padarimus, susakiau. Dėkui už 3 eurus, ką tu tiksliai pasiėmė, neko, pasidalink, dėkui, gali čia atiparašyti. Tai va, nema žaibai, tu neperskaitėjai žinutės, nereikėjo Henio banint, what the fuck. Aš kaip tik jam respektą norėjau duoti, Henis.